Tapinas, aš net nebijoju, kad turbūt bus sprendimas jo naudai. Ir čia yra labai geriausias pavyzdys. Tiek Žemaitaičio atžvilgiu, tiek pačios Janutienės dėl tų visų, na, paramų ir kitų. Aš manau, tenais teismas pažiūrės, nes jau čia, koks buvo teismo sprendimas dėl Tapino, labai svarbus, kad galimai nesuveikė. Ar ne, tas žodelis, kuris dabar yra tai naudojamas. Žodį, taip, taip, politikui galimai veiktų visai 100%, aš galiu garantuoti. Ir čia yra didžioji problema. Ne. Problema, kad anksčiau buvo prasileista, dabar jau mes esam situacijoje, kurie, nu, ir čia Tėvynės sąjungos, mano įstikinimu, daug metų kaltė, dėl to, kad jie daug metų prasileidinėdavo dalykus, ir mes dabar turim tokį politinį lauką, nes jie galvodavo, žiūrėkit, vis tiek nieks netiki, ką jie ten šnega, kad Landsbergį Šiferį išveži ir tuos dalykus. Tai atrodė iš pradžių juokinga, bet tai nuėjo į tokį lygį, kuriame... Tu jau tiesiog turi to lipo, vis čia kažkas ant tavęs limpa. Nu gerai, tu nepaimė 1,4 milijardo, kaip jam nesakė. Bet nėra gydumų be ugnies. Tai, bet... Laidą remia Meistro namai.